Mes turim šitus visus turtus, tokius jau nupraustus gražius, išvedžiuotus, išmyluotus, išsapuotus, išdalinuotus. Tai turbūt turim ir labai daug prisiminimų, kaip tie turtai atėjo į šitą pasaulį. Krūtinė mažesnė ir pas mus tokie atėjo svečius, tokie draugai, kurio Akvilės ten kitos dukros krikšto tėvai ir jo žmonos tokia didelė krūtinė, jinai taip pasisodino, jie vaikų neturėjo, dar pasisodino, taip supoja, Ūla tik tai žiūri. Atsimenu, kai mes su mama važiavome su tėčiu į Mega, man atrodo, ir jie ten jau užėjo už tų durų, o aš buvau už durų ir ten toks stiklas, nu labai gerai, gražiai nuvalytas, ir aš juos vėjausi ir mėgo tą stiklą. Varkas Aš tai atsimenu, kai buvau kokių 6 ar 7 metų, ir mes buvom kelionį tokią išvažiavę su baidarėm plaukėm, ir visi nuėjo įsimaudyti, tai ten tokia upė labai srauna buvo ir visi nuėjo įsimaudyti ir aš pamaniau, kad labai lengva čia plaukėti, nes labai norėjau išmokti plaukti. Ir nusėmiau dėmenį ir pradėjau plaukti ir perplaukau tą srauną upę ir paskui pradėjau stėsti, mano brolis ištraukė.
o aš nuo kranto žiūriu ir savo akim negaliu patikėti, kad mano vaikas plaukia į kitą krantą ir, žinai, iš to tokio siaubo netamą praradau. Ir tikrai man ten buvo taip ir tik neįtikėtinai, nes visi tai dideli tokie plaukia, tu tokie mažučiukie ten iš paskos jūrių. Tai nesak, kaip buvo baisu. Aš dar atsimenu, kaip buvo nužudus tokia kelionė su darželiu laivu ir visi ten žaidė ir žaidė visi slepkinį ir aš ten sugalvojau labai gerai pasislėpti. Nuėjau į toletą, suraginau stipriai. Ir jau visi, nu visi išlipa iš... visi iš laivo aulos nėra, jos nėra. Tai va. Ir aš jau turėjau greitį. Tu pusė kelionės praleidi tualetį. Grįžtant atgal, visi išlipa jos myli. Kas tada buvo? Nu tai va, čia buvo visą tą iškūrį. Laukia, kol jie suras, o jos senai neįėjo. Tu tada greitį. Jau greitą.